Lietaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Alytuje įsikūrusi Marisos įmonių grupė miestui padovanojo dar 4 sakuras. Su pavasariu siejami medžiai pasodinti Alytaus mieste Žaliojoje gatvėje šalia kitų 70 medelių. Prie sodinimo nepabūgęs prasto oro prisijungė ir miesto vadovas Vytautas Grigaravičius. Vertinu labai teigiamai, nes tai labai gražus pavyzdys ir dovanojimo miestui tesinys, kuomet konkreti įmonių grupė, verslo įmonių grupė, dovanoja miestui šitą gražią alėją, gražius medžius, sakuras. Tai na, tiesiog pavyzdys kitiems, kad kiekvienas mes galime miestui kažką padovanoti ir tokiu būdu miestą padaryti jaukesnį, patrauklesnį, gražesnį visiems, kad būtų kur praleisti laisvalaikį, kad būtų kur atvesti svečią parodyti, patiems pasigrožėti. Tai na, aš džiaugiuosi, kad tokių iniciatyvų yra ir norėtųsi, kad jų būtų dar daugiau. Žaliojoje gatvėje verslininkai planuoja pasodinti 100 baltai rusvų medžių. Jau dabar artėjama prie 80. Nors šie medeliai labiau asocijuojasi su Japonija, jie populiarūs ir Lietuvoje. Iš visų Žaliojoje gatvėje pasodintų medžių tik vienas neprigijo, o pirmieji žiedai šiemet jau skleidžiasi, nors pavasariu dar nedvelkė. Čia yra, šiame parke auga 2 rūšys, yra Prunus sergentė, Čarlės sergentė yra, kur šiandien sodino ir kurios matot jau truputį žydį. Ir yra Prunus sergentė akaladė, kurios pražys maždaug po kokio mėnesio. Tai aišku, dabar dar pirmieji žiedai ir šalčiai turbūt truputį joms irgi kažkiek tuos žiedukus gal pakando, bet aš jau tikiuosi, kad jau kitais metais jau šaknų sistema bus pakankamai nebloga ir turėtų žydėti žymiai gausiau. Džiugu, kad mūsų pavyzdžių seka kiti miestai ir aš tikiuosi, kad ir toliau šitą iniciatyvą plėsis ir žmonės ne tik Vilniuje galės grožėtis sakurų nuostabiais žiedais, bet ir visoje Lietuvoje. Japonijos kultūros puoselėtojas alytiškis Kęstutis Ptakauskas sako, kad medeliai miestui nieko nekainuoja. Jeigu už pirmąsias sakuras paklota po 500 eurų, tai dabar šių medelių galima įsigyti ir už maždaug 200 eurų. Verslininkai planuoja pasodinti po 4 medelius kasmet, tiek Marisos grupę sudaro įmonių. Iki numatyto 100 liko pasodinti dar 26 sakuras. Lietaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.